Mindaugui dar vieną pergalę, nes varžovė grįžo 20, tai kokias emocijas pasitinės? Emocijos, nu, kaip emocijos pasiėmus, kaip ir tą tašką, bet emocijos neįgiamos, nes pats žaidimas labai banguotas, didelės bangos iš tikrųjų, atrodo, gali žaisti ir nueiti, bet aišku, tos bangos iš kur, iš jaunų žaidėjų, kuriuos vėl stengias kaip treneris ir duoti jiems galimybių, rotuoti, leidžia žaisti, nu, čia ir bangos, galėjom užsitilkti ir tai ramiai nueiti ir nueiti atrodytų, iškai pasidarėm savo įdomybių. Ar nustebino kažkaip šiandien Panevėžio ekipa į pasitroją rungtynių dalyje, kai jie grįžo? Ne, nieko nenustebino, yra patyrusių žaidėjų, jie pradėjo imti NCS iniciatyvą, tam tikras situacijas išnaudoti savo patirtim, nieko mes daug nenustebino, mes galėjom kitaip daryti, bet nedarėme, ėmėjau tokį sprendimą, kad duos žaisti daugiau ir jaunimui ir tą padariau. Džiaugiuosi, kad išnešiau sveiką kailį. Pasiskutį įsibėgėjo, ar toks pat ar dėl čempionatas, tai kokie tiek jūsų kaip trenerio, tai tiek komandos tikslai šiame... Kad leistų žaisti. Mano pagrindinis tikslas, kad leistų žaisti ir džiaugsiuosi, jeigu leis žaisti, o tikslai ateis patys. Super, ačiū.